šiandien nusprendžiau truputį apsitvarkyti daiktus, tai radau visą pluoštą padangų. Dauguma iš jų geras arba tik po vieną kartą sulopytos, bet yra daug porą jau tokių sudrožtų ir man atrodo jos net nuo Afrikos. Tai panaudojau guminių šaibų gamybai, nes man jų truputį reikės baidarį, pagalvoju reikės suspjaustyti. Ir atsiminiau, kad dar turiu keturias, dvi kažkur nukišau. Tai tas pūslės po 3 litrus gertuvės. Tai dabar visas išsidėliojau ir susižiūrėsiu, kurios leidžia, kurios neleidžia. Susiklyjuosiu ir bus gerai baidarė. Turiu 4 po 3 litrus, 12 litrų pūslėmis. Na ir dar reikėtų 10 litrų papildomai buteliais. Tai turėsiu 22 litrus vandens. Nu, spaudinėju, bet kaip ir per jokį tarpelį nebėga. Tas žiauriai gerai. Aišku, čia jinai jau klijuota. Man atrodo, Afrikoj prokiuro teko suktis iš padėties. Kas gerai, kad jos, kai po truputį išsileidžia to vandens susinaudoja, ją gali vis kažkaip kitaip susukti. Tas žiauriai gerai, bet jo. Tai gerai, nebėga. Kita įmam. Reikės klijuot šitą. Atrodo, skylę radau. Tai va, o šiandien paskambino meistriukas. Ir yra žinios dėl drono. Tai kadangi jį prieš tai išardė, kišo kamerą, bet kaip patys matėt prieš tai, kad nelaikė horizontalės, kamera kraipydavosi. Ir dabar aš palikau sukalibruoti, šiandien paskambino, sakė, nu laimingai, čia tavo dronas pavyko per kompą sukalibruoti. Jau ne per tą paprastą appsą, kas yra telefone, bet jau per ten tą programinę įrangą, kur jau įmonėse sukalibruoja, kur faktoriuose sukalibruoja. Tai sakė, viskas pavyko, šiandien pasikėlė per vėją, paskraidė, visai pasisukiojo, horizontas tiesus. Lucky, čia turbūt, kad į bažnyčios varpą atsitrenkiau stogą, bokštą. Tai jo, dabar čia šitas visas sutvarkymas kainuos 50 eurų. Kas lyginai yra nedaug, nes jeigu būtų tekę keisti visą gimbalą, tada gimbalas ten naujas 2-300 eurų, tai realiai trečdalis drono. Tai sakė labai įdomu, nes tokie sukalibravimai, sako, dažniausiai būna, kai nauja gimbalais, tai reikia jau tada programiškai jį sukalibruoti, o dabar tiesiog buvo įstatymas, nu toksai kaip ir seno to gimbalo ir kad taip nusimušė, jisai, sako, įdomus buvo variantas, bet viskas pavyko. Žiauriai gerai. Ta prasme. Nes būtų toks dabar galvos skausmas, jeigu dar būtų tekę remontuoti droną. O dabar saliginai tai labai pigiai prasisukau. Teritoje važiuoju pasimti, šiandien jau nespėjau. Pasidariau štai va tokį listą. Paskutiniai potėpiai. Atrodo, kaip ir viskas susiderinęs, bet vis tiek, va, pavyzdžiui, vėliavėlės konstrukcija ant baidarės. Tai reikia susipirkti varžtus, po to išplaut palapinę, patikrinti sektuką. Nes vėlgi, megosiu daug naktų palapiniai, tai reikia įsivertinti, kaip mano palapinė išsilaikiusi. Aš tik žinau, kad po Skandinavijos, tai man jau vienas užtrauktukas nelabai veikia, bet kitas veikia. Tai čia, žodžiu, šitus dalykus reikia susitikslinti. Nes atrodo toks kaip ir juokingas dalykas, bet jeigu neužsiseks palapinė, tai bus ne juokas. Po to užsakyti free kortelės, tai šiandien rašiau Viljamui, sakėm susiskambinsim, tai manau reikėjo pradėti organizuotis interneto reikalus kelioniai, nes reikės 2 free kortelių, tai viena kortelė mėnesių laiko kainuoja 20 eurų, tai sakykime, imsim 4, gal net 5 mėnesiam, tai viena kortelė 100 eurų, imsiu 2 korteles,
Tai gausis 200 eurų vien internetas, 2 SIM kortelės ir tai bus mėnesiui 50 GB, tai manau užteks. Tai va šitokie dalykai, ratukai, dėl ratukų tai irgi čia išsiaiškinau, kad šitie va ratukai, su kuriais derinamės su pipiru, kad aš juos gausiu, išsiaiškinau, kad jų keliamoji galia tik tais 45 kg, kas yra truputį daugiau nei tuščia baidarė. Tai su visa manta, jeigu trauksiu tokiais ratukais, jie išsiskies. Suradom kitus ratukus, kurie kainuoja daugiau, virš 100 eurų, 105, kažkas tokio, tai reikės juos pirkti. Tai žodžiu, dar čia išlaidos. Bet, nu, nėra ką daryti, reikia. Lipdukai GoPro suklijuot ant baidarės, taip, sutvirtinti, patikrinti siuntas, nes dar yra siuntų iš Kinijos, tai reikėtų sužiūrėti, nes jau kaip ir šią savaitę turėtų ateiti, tai reikia praeiti paštą. Vandens pūslės jau tikrinu, laptopo garantinis, kadangi per Skandinavijos kelionę mano laptopas, manau, gavo drėgmės, šalčio, tai neaišku, kokia situacija yra su baterija. Nes kai būna tikrai šalta, jinai nusproksta lauke, tai reikėtų įsivertinti tą, ar reikės keist bateriją, ar tiesiog reikia kontaktus tenais atnaujinti kažkaip. Tai šitas faktorius, laptopo dėklą reikia nusipirkti, pradėti galvoti apie logotipus, nuvalyti baidarę, guminės kišenėlės, ką šiandien planavau padaryti, nu žodžiu, visas listas hebrytė, tai norėčiau per rytoj didžiąją dalį pasidaryti. Noriu iki savaitgalio jau pilnai užsibaigti šitų projektų su baidarės atnaujinimu ir tada reikės ją kažkur ištestuoti. Galvoju, gal kažkur čia nais pavažiuoti su mašino, įsimesti kokią žiūriuką. Nu, reiks kažką pasukti galvą. Na ir prieš rytojus įtemptą dieną darbinga, reikia darbingai ir pasportuoti. Blemba, tuoj 10. Žiauriai šviesu. Nice. Ai, beje, žiūrėjau pietų Vokietijai. Tai dabar orai 19-20 laipsnių. Kai čia pas mus 12-13. Tas džiugina, kad pietuose bus šilta, tikėtina. Darė sporto klubai, niekam nebereikia turnikėlių, viskas tuščia, išmirė, negyvos dvasios. Nu, vienas bachuriukas prabėgo, čia pasisportavo truputį. Aš tai nežinau, ar spėsiu į sporto salę grįžti, nes, nu ką, liko geras mėno. Nu, užsuksiu gal, bet jau kažko rimto nebepakelsiu, nebent kojas galėsiu pastiprinti. Man kaip sakė, kiek žiūrėjau, tai man dabar reikėtų stiprinti vidinį ir išorinę dalį. Ir taip pat galą, kad sustiprinti raiščius. Nes čia kaip ir normaliai. Ir šiandien skambinausi tam daktorui dėl MRT. Tai trečiadienį skambinsiu, duosiu siuntimą naujai. Bandysim iš naujo daryti MRT. Bus matyti, kas ten su tais meniskais, kas pasikeitė per pusę metų. Po tų plišinėjimų meniskų, ar jie kažkiek pagijo. Nu, pagal savo savijautą, tai visai neblogai. Pakankamai viskas komfortiškai lankstosi, diskomforto beveik nelikė. Bet nenori šito taip lengvai ranką numoti. Nes niekad nežinai, kaip greitai po to vėl viskas gali atsinaujinti. Nu ką, pasportavau. Na, bet dabar sąlygas vis lengvina. Sporto klubą atsidaro, restoraną atsidaro. Kaip manot, nuo birželio pirmos baigsis karantinas, ar dar vis tiek valstybė pratęs? Manau, jeigu būtų situacija visose aplinkinėse šalyse panaši kaip Lietuvoj, tai manau, nutrauktų karantiną, bet dabar
Lenkija kažkaip sunkiai atsileidžia. Tai nenustepčiau, kad dar kažkokios karantino sąlygos išliks birželį. Na, bet jau turėtų būti dar lengvesnės. Žinau, ką dar atsiminiau šiandien, kad prieš mėnesį, prieš metus laiko, tiksliau gegužės 8 dieną, aš pasiekiau 1000 prenumeratorių. Jo, atsiminu, dariau tyrimą lasų, tenais turėjau 194 pulso. Ant vingėto minant dviratį ir atsimenu, kad tą dieną švenčiau 1000 prenumeratorių. Na tai va, praėjo metai ir 10 dienų. Prieš metus laiko jūsų buvo 1000, dabar 14,4 tūkstančių. Wow, per metus laiko. Stipriai pašoviau viršų. Kaip manot, kaip užbaigsiu 20 metus? Aš tai manau, kažkas turėtų būti 20-25 tūkstančiai. Nu, mano toksai mąstymas. Neaišku, kaip pasiseks su kelionė, kiek pasiseks vlogų iš kelionės įkelti, nes jau nebūsiu užsibrėžęs kiekvieną dieną. Nu, bet kiek mes geriausio, po truputį jūsų daugėja. Tai žiauri smagu. Po 5 metų darbo, po truputį vaisiai pradeda matytis. Rytoj bandysiu 6 valandą ryto keltis. Daug darbų. Tai einu miegoti. Jau 12, 6 valandos miego. Turėtų būti pats tas. Viskas šiandien trumpai, easy ir ačiū, kad esate. Iki rytojaus.